Na, kaip čia įsibėgėjame su dar viena bestabdžių programos valanda ir, kaip ir sakiau, penktadienis tokia diena, kuomet visi skuba lekia ir štai vienas svečias, kuris turėjo atkeliauti nuo 11 valandos susitikimo atidėjo, dėl to man dvigubai smagiau, kad šiandieną pas mus svetys, kurį mes matėme pakankamai seniai, Ilja Aksionovas, gerą dieną. Sveiki. Su penktadieniu. Ir jūs. Ar tai yra kažkiek išskirtinesnė diena? Man? Taip. Ne, man ne kiek. Tai tada ne su penktadieniu, tiesiog su gera diena. Taip, ir jūs irgi. Kaip gyvenat? Labai gerai, paskutiniu metu. Naujai, šviežiai. Ar ne? Smagu ir netgi šiek tiek truputėlį pavydu. Kame paslaptis to gero gyvenimo? Gal dėl to, kad prasidėjo nauji mokslo metai pas mane visai neseniai ir naujoj vietoj. Uh-huh. Todėl aš atvažiavau čia pirmą kartą su šviežiais tokiais įspūdžiais iš Vokietijos prieš kelias dienas. A, supratau, klausykit. Tai įdomi istorija. Dvejus metus tu rimtai mokslus rimtai Lietuvoje. Taip. Du kursai tokie, kaip sakoma, nuo iki, nuo širdžiai. Ir staiga tik tai taip toks kardinalus visiškai posūkis, tu išvažiavai į Düsseldorfą, taip? Taip, į Düsseldorfą, į Vokietiją. Kaip šitaip atsitiko? Tiesiog sutikau dėstytoją kursuose, masterklasuose, mes taip vadinam juos. Aha. Ir labai patiko darbas, labai patiko kaip žmogus ir paprasčiausiai priejau ir pasakiau, kad noriu su jumis dirbti ir po pusantrų metų aš jau tenais. Ir viskas prasidėjo iš naujo. Tie du metai, kurie buvo atarti, ar ne, Lietuvoje, jie neužsiskaitė. Ne, užsiskaito, viskas užsiskaito. Aš labai daug laiko tam skyriau ir jeigu ne tas darbas, aš neturėčiau to, ką turiu dabar. Todėl negalima taip tiesiog nurašyti. Tiesiog kažkaip negaliu pasakyti, kad viskas iš naujo, patirtis vis tiek yra patirtis, bet techniškai, tai, kaip čia... Tu esi pirmo kursas. Jo, aš esu pirmo kursas, taip. Tai, fuksas, taip. Ko tu mokaisi ten? Dainavimas, klasikinis dainavimas, nors ten jis vadinasi tiesiog dainavimas. Dainavimas. Tu esi ir klasika dainuojantis žmogus ir tuo pačiu dainuojantis populiariją muziką. Tai dabar kaip reikėtų tave pristatinėti? Tiesiog dainininku, ar vis dėlto tu norėtum būti dabar jau tapatinamas su klasikinės muzikos atlikėju? Aš norėčiau labiau, kad mane tapatintų su klasikiniu dainininku, dėl to, kad aš manau labai daug dabar populiariosios muzikos atlikėjų, o Lietuvoje kažkaip klasika nelabai populiari. Bet kiti sako, kad po truputėlį klasika išgyvena tokį atgimimą. Jinai tikrai atgyvena. O, išgyvena. Taip. Ir operos, kurias stato dabar Vilnius City opera, kažkaip ir jaunimas šiaip eina į baletą, į klasikinį, į operos, vis tiek operos teatrą eina. Bet kaip atlikėjų tokių nėra labai daug lietuvių. Taip. Tai vat. Ar tai reiškia, kad tu po truputėlį, kaip čia, su pop muzika taip santykius nutraukinėsi? Jo, aš bent jau, aš taip tiesiog po kažkokio momento pagalvojau savo, manęs paklausiau, tai kodėl tu pop muzikos, tengi labai daug pinigų, tengi taip gera. Ir sakyčiau, kad gal ir lengviau gerokai. Jo, taip. Labai lengva, jo, bet aš taip pagalvojau, kad iš tikrųjų, pop muzika gali dainuoti vos ne kas antrą žmogus, nebijantis išeiti iš vonios. Aš taip gal sakau. Mm-hmm. Nes tikrai labai daug žinių tam nereikia. Kartais jų visai nereikia. Jo, taip. Tai, o klasikinis dainavimas čia biški kitaip. Čia reikia tikrai žinių ir reikia būti muzikantu, tam reikia studijų. Ir aš pagalvoju, aš tam turiu duomenų. Kodėl man neišnaudoti savo duomenis pilnai? Tuo labiau, kad klasikiniam pasaulį išeiti už šalies ribų žymiai lengviau. Va čia tai tikrai lengviau negu su pop muzika. Pop muzika, jeigu aš gimčiau Amerikoje, tai man būtų tikrai lengvai. Manau. Gerai, ar sunku mokytis? Ar galima palyginti studijas Lietuvoje ir studijas Vokietijoje? Nesunku. Yra didelis skirtumas šiaip studentų atžvilgių, nes duodama žymiai daugiau laisvo laiko. Ir yra užtikrintumas, kad gali dirbti šalia.
Lietuvoje dažniausiai šiaip studentai paliekami truputėlį studijas iš šoną ir dirba. Labai daug tokių yra ir aš pažįstu daug tokių. Tenais yra kiekviena pamoka tik tai vieną kartą per savaitę. Ir tu turi visišką teisę dirbti, bet tik tai pusė etato, ne daugiau. Valstybė turi užtikrinti, kad tu mokytumeisi. Jie tau neleis dirbti pilno darbo, pilno etato. Tai tuo atžvilgiu studentui yra žymiai lengviau ir geriau. Antras dalykas, kad ten tiesiog yra nemokamas mokslas. Gerai, paskaitos vyksta anglų, vokiečių kalbomis įvairiai. Viskas vokiškai. Viskas vokiškai. Nors mano dėstytais yra britas ir jis labiau kalba angliškai per pamokas negu vokiškai. Nors puikiai kalba vokiškai, bet kažkaip su mumis jam lengviau viską išaiškinti savo gimtoje kalbą. Natūralu. O studentai irgi matyti yra iš įvairių šalių, ar ne? Jo. Čia tas yra smagu, turi daug dabar pažįstamų ir draugų. Draugų mažiau gal dar... Kol kas dar pažįstamų, draugai dar nelabai susiformavo, dar tik mėnesį ten esu. Tai jo, daugiau yra net užsieniečių, pasakyčiau, negu vokiečių. Mokykla pati nedidelė, tai nėra kaip mūsų Lietuvos akademijai, tikrai žymiai mažesnė masto, bet užsieniečių ten žymiai daugiau. Net ne iš Europos, pasakyčiau. Ten yra labai daug aziečių, yra iš Rusijos irgi labai daug. Taip. Tu atrodai užsidegęs ir aš beveik jaučiu, kad tu ten gerai gyveni ir tau viskas gerai sekasi. Namų ilgesys, jis toks yra dabar kažkoks? Na, mėnesį laiko tu buvai už tūkstančių kilometrų. Bet Skype'as, Facebook'as, visa kita bendravimas vyksta. Jo, vos ne kas vakarą, man mama skambinas pakalbėti su sesė, užmigdyti ją, pasakyti labanakt, tai su šeima bendraujam. Ir to ilgisio kažkaip neatsiranda. Ir šiaip aš nesu tas žmogus, kuris labai labai greitai ir pasilgsta kažko labai. Nes aš neprarandu ryšio. Aš nesu toks žmogus, kuris praranda ryšį ir visą laiką galvoju. Aš sukuosi, tai todėl neturiu laiko net pasilgti. Tuo labiau aš grįžtu čia pakankamai dažnai. Mėno praėjo, aš grįžtu. Tuoj grįšiu tenais, bus kalėdų atostogos, vėl grįšiu. Tai ir nespėjau kažkaip. Kiek metų? Ketveri, penkeri? Ketveri. Jo, kol kas bakalauras ten ketveri. Tu sakai kol kas, tai jau reiškia, planų yra. Planų yra, nu, nežinia kaip, nes kaip seksis dirbti su dėstytoju, jeigu viskas bus gerai, man gal pakaks ir bakalauro, yra tokių studentų, kurie neįna magistro, suranda darbą ir tiesiog eina dirbti. Viskas įmanoma. O tikslas tavo, na, vis dėlto yra dainavimas, klasikinės muzikos ar ne atlikimas. Taip, aš teisingai supratau. Ar tu irgi nori būti dėstytoju? Nu, dažniausiai dainininkai negali to išvengti. Jie tampa kažkuriuo metu dėstytojais, nes jau dainuot nebegali. Mes turim pavyzdžių, kurie iki gilios senatvės tą darė ir taip, daro. Taip, bet tokių pavyzdžių nedaug ir kažin kaip seksis, bet kažkaip... Jo, aš planuoju būti dainininku, bet kažkaip paskutiniu metu suvokiu, kad tai neturi būti pagrindinis mano dalykas. Nu, taip pasme, pagrindinis, bet kažkas šalia turi būti. Nes dainavimas vis tiek tai yra pakankamai toks neužtikrintas dalykas. Būna ir pakilimų, ir... Pakilimų ir ne tokių didelių pakilimų. Jo. Taip, gali būti iš vis be darbo kai kurį laiką. Todėl reikia kažką šalia. Dar nepasirinkau kokią sritį, kur save galėčiau vystyti. Bet mintis yra tokia pašalinė. Mes neturim tavo klasikinės muzikos kūrinių, tai tu tikriausiai neužpyksim, mes pagrosim pop muzikos kūrinį. Taviškai, nu, negaligi iš dainos žodžių išmesti ir atsisakyti to kūrinio. Viskas gerai. Taip, truputis reklamos muzikos, grįšim ir pakalbį pratęsim. Taip, bičiuliai, grįžtame mes link pašnekiosio reikalų. Ilja Aksionov pas mūsų svečiuose ir jo kūrinys Greitkelyje, čia šiek tiek tokia paremiksuota versija. Ir, na, kaip jau supratote iš mūsų pirmosios pokalbio dalies, paskutinysis pop kūrinys. Tašką, gal nedidam tašką, bet tokį kabletaškį ar daugtaškį galima niekada padėti. Niekada nesakyk niekada, bet tai yra smagu ir man visuomet, na, kuomet atlikėjai kardinaliai keičia savo kryptį arba pradeda daryti kažką naujo. Dabar mes tave pristatinėsime kaip klasikinės muzikos atstovą ir vienas iš dalykų dėl to tu grįžai į Lietuvą yra koncertas Vaidilos teatre. Taip. Čia jau pakankamai greitai, 26-ąją dieną. Papasakok apie jį.
O, visa koncertų idėja kilo dar prieš pusę metų. Man draugas atvežė iš Paryžiaus kūrinių rinkinį Ravelio. Ir mes jau, kai pradėjom groti, jau mes stovėjom pas mus nuo grožio, tiesiog ašaros kaupėsi akyse. Ir kažkaip po biški kilo ta koncerto idėja, nes Ravelio metinės yra, mirties metinės šiais metais, 80 metų. Uh-huh. Ir aplipo tą programą kitais prancūzų kompozitoriais ir vat, galų gale išėjo toks koncertas, prancūzų muzikos koncertas. Tik kai tu kalbėjai apie draugą, tai apie Gustą. Taip, Gustas Raudonis. Kompozitorius ir pianistas ir dar draugas. Tai ko geriau negali būti? Ar kaip tik yra sunku su draugu lipdyti visą programą? Ne, nes tai kyla šiaip labiau spontaniškai ir po to pereina į profesionalų darbą. Todėl sukurti, tai sugalvoti tikrai nėra sunku. Ir žymiai lengviau, kai esam draugai, aišku, tai įgyvendinti. Nes ir palaikom viens kitą, kaip aš sakiau kažkada, jis, pavyzdžiui, padėjo šitą idėją nelikti stalčiuje. O, bet čia yra komplimentas, jis tai žino. Jis tai girdėjo labai gerai. Net ir jie pasakė, jog tai nebuvo taip paprasta, su vertimais, su tekstais, kalbos kelios, ar ne, vienas moka vieną kalbą, kitas kitą, tai prie to tokio tikrai juodo darbo teko valandų praleisti. Jo, čia paskutiniam dienom, dėl to, kad norisi padaryti kuo kokybiškesnę programą, ir tai yra vis dėlto prancūzų kalba nelabai žinoma mūsų klausytojams. Aš manau, tik vienetai apskritai jie atlieka. Taip. Aš žinau, tik Evelina Sašenko ir dabar tave. Nu va. Taip. Tai mes tiesiog iškart buvo idėja, kad reikia versti tekstus, kad žiūrovai suprastų, kad būtų programėlės ir jie galėtų bent jau suvokti apie ką. Nes aš, pavyzdžiui, kai sėdžiu koncertuose ir nesuprantu, kad einu, aš užmiegu. Tai aš nenoriu, kad per mano koncertą kažkas miegotų. Teko viską išversti. Visus absoliučiai tekstus mes išvertėm, programėlės paruošėm, kad kiekvienas turėtų pas save ir žinotų, apie ką yra daina. Bet kaip jūs stengiatės iš tikrųjų dėl žiūrovų ir klausytojų? Prancūzų vokalinė muzika, bet kad visi suprastų. Jo, dėl to norisi pritraukti, kažkaip suinteresuoti Lietuvos žiūrovus klasikinę muziką, biški kitokią, ne tą, prie kurios priprato ten pakelkit taurės, jo, kurią visi jau žino ir tai tapo tokiu jau pops, sakyčiau, klasikiniu popsu. Norėjusi biški kažko naujo, intelektualesnio ir kad būtų įdomu publikai. Ar tai bus pakankamai linksma programa? Na, sakykime, žmogus visokia, ar ne? Visokia. Tokią gražią vaivorykštę surinko. Aš sakyčiau, šiaip prancūzų muzika išskiria melodingumu ir čia nėra italų muzika, kur viskas labai optimistiška, ten yra labai, ten yra melancholiškų labai dalykų, bet labai labai gražių, labai skoningų ir labai subtilių, su savu tokiu atspalviu, sakyčiau, nes prancūzų kultūra visada visur išsiskiria, taip pat ir muzika, visada galima išgirsti, jeigu muzikantas iškart gali išgirsti, kad čia prancūzas, tai todėl visokių ten yra kūrinių ir linksmų, ir liūdnų, ir tokių. Mm-hmm. Na, 26 diena, Vaidilos teatras. Ką tu veiksi paskui? Tu iš karto į lėktuvą ir kipsi mokslus? Ne, aš pagalvojau sujungti du gerus dalykus ir dalyvausiu irgi čia tokiam konkursėlį Kaune. Taip. Kaunas Sonorum vadinasi. Lapkričio 30, gruodžio 2. Tai vat, atvažiavau dviejams dalykams. Labai protinga iš tikrųjų. Jo, negaištų ir laiką. Ir paskui sakė, ar ne, nuskrendi į Düsseldorfą šiek tiek ir jau žiemos atostogos ir tu vėl parsindi į namus. Jo, taip, į namus, po to dar skrendu į kitą šalį, tada skrendu į Hongkongą. Į Hongkongą? Jo. Tada... O ko į Hongkongą? Pataikau į tokį chorą, solistų choras. Vokietijoje yra daug chorų ir vienas iš jų yra solistų choras. Ir tiesiog jie turi projektą Hongkonge ir daro įrašus ir skrisiu tenai su jais dirbti. Šiek tiek pavydu, ką galvosi. Daug laiko praleidi keliaudamas, skaitai knygas, klausaisi muzikos, galvoji, miegi. Kaip tas laikas yra išnaudojamas?
Visai. Dabar kažkaip dar negaliu optimizuoti savo laiko, nes labai jo daug laisvo Vokietijoje, nes nesuradau dar savo veiklos, ką galėčiau veikti. Nes darbo tam tikro neturiu, paskaitų mažai, todėl dar nesugalvoju. O šiaip jo mėgstu skaityti. Dabar tai visą laiką užimdavo programą koncertų, pasiruošimas koncertui. O šiaip mėgstu knygas, pavyzdžiui. Labai gerai. Tai dar kartą primenam mūsų klausytojams, Vaidilos teatras 26 lapkričio prancūzų vokalinė muzika, visa įvairiausia programa, geriausi kompozitoriai, ar ne? Jo, žinomiausia, Ravelis, Debussy, Fauré ir Pulenkas. Ir jūs viską suprasit, nes padirbėjo komanda ir viską išvertė, ir jūs tiesiog klausysitės kaip kokio lietuvių autoriaus, nors viskas bus taip skoningai prancūziška. Taip. Bilietų dar yra, tai paskubėkite, o aš jums su Gustu linkiu tokio gero ir tokio ištaškančio koncerto. Labai ačiū. Ačiū, kad atkeliavai. Ačiū. Iki. Iki.